Честерят Ролис Вольтер. Ролис, не смотрю. Антерс. Dabar jungiam pirmą išėjimą. Pirmas išėjimas yra iš talentutė. Dabar yra 1-2-6 voltas. Ir 0-5 amperam. Vos lemputė, vos vos žypsta. Pažiūrėkite lemputę. Dabar padarykim, tarkime, tokius 6 voltus. O 6,4 volto. 0,11 amperam. Ir lemputė žypsta. Pažiūrėkite, dar daugiau pasuksim. Maksimum nesuksim. 12 voltų maždaug. Dabar galim lemputę palikti, galim įjungti išėjimą antrą. Dabar įjungsim antrą išėjimą voltmetrą, įjungsim antrą išėjimą ampermetrą. Taip, antras išėjimas yra ventiliatorius. Taip, žiūrėjame išėjimas. Gerai, ir trečią išėjimą. Gerai. Taip. Taip. Pažiūrėjimas. Kas sakys yra? Thank you.